10, o aš dar nevalgiau. Nuo 8 tvarkau namus. Ta prasme, man turbūt su galva negerai. Sveiki sugrįžę į mano kanalą. Aš esu tarp šiukšlių ir tik todėl, kad aš nuo ryto tvarkausi. Iš tikrųjų tvarkausi nuo 8 valandos, filmavau TikToką. Kadangi supratau, kad nieko tenai visiškai nebekeliu, tai reikia atiduoti duoklę, bent jau parodyti, kaip tvarkau namus. Tai sutvarkiau namus, beveik sutvarkiau, kaip mato, dar nepilnai ir praėjo 2 valandos. Jo, užtat išvaliau vitrininį langą iš abiejų pusių. Tai leidžiam dieną kartu, šiandien tokia pavasariška šilta diena, kai būtent išsivalau, susitvarkau, planuojuosi kiemą, tada pasidarysiu sąrašą, kiek man kokių augalų reikia ir tikriausiai žiūrėsim medelyną. Jo, tai aš vis dar be pusryčių, reikia kažkaip tai pavalgyti, tuoj baigiu tvarkytis ir einu pusryčiauti. Ir tada šokame dieną kartu. Mano dukra taip visą laiką daro. Aš susirišu atgal plaukus ir tada tvarkausi. Paskui dar reikės eit veidą šiek tiek susitvarkyti ir aš visą šlapę. Žodžiu. Specialiai nevaliau, šiek tiek pravaliau tik tai langus su specialiu skudriuku skirtu langams, bet kadangi iš išorės labai murzini langai buvo ir jos pirmiausia reikėjo nuvalyti, tai nežinau, ar matosi, visi šitie yra purvini, kas geriausia, kad tas popierius nepalieka po savęs tų pukelių. Todėl aš viską ir išsivaliau su popierium. Šiaip labai man patinka valyti su popierium, nes skudriukas labai greitai išsimurzina, ypač jeigu langas yra maksimaliai purvinas, tai valau su popierium. Tai kliento popierius, tik jam dar ir turinį nufilmavau, tai esmė kokia, nepalieka tų pukelių, kuriuos palieka, pavyzdžiui, tualetinis popierius arba popieriniai rankšlašiai, tai čia belia koks gėris. Tai džiaugiuosi, kad jisai yra mano namuose. Kas labiausiai mane paskatino susitvarkyti, tai čiulbantis paukščiai. Iš tikro, tai dabar yra 11:30, namuose nėra valgyt. Pamačiau, kad faršas baigė galioti vakar. Ir dabar yra didžiausia dilema. Ką daryt, nes vyras atvažiuos 12 valandą valgyt. Tikriausiai, kad duosiu žuvies pirštelį. Visą rytą, absoliučiai visą rytą prasitvarkiau. Besitvarkant, dar nufilmuoju klientui ir turinio. Tai dar jį reikia visą paruošti, adaptuoti ir taip toliau. Ir paskelbti, tai rytas buvo darbingas, ne tik darbingas namų tvarkymosi klausimu, bet ir darbo paties. Dabar ką padariau, tai šiek tiek užsidėti ploną sluoksnį makijažo. Toks ir makijažas, aš deduosiu nebent tik tai to poezę, kuris susilygina su veidu. Tai makijažo pagrindą ir šiek tiek pasimaskavau, nes jau pakei buvo labai juodi. Iš tikrųjų, po šitos savaitės iš vis buvo kažkoks košmaras. Tai va, vaikai yra darželyje. Penktadienį aš pasiėmiau Motiejų iš darželio, kai paskambino auklėtoje, kad jisai turi temperatūros, tai pasirodo jam skaudėjo pilvą. Tai kiek pakalbėjus su aplinkiniais, buvo kažkoks virusas darželyje. Tai tiesiog pilvuko reikalais. Tai ir Margaritai paskui lygiai tą pačią dieną irgi pakilo temperatūrą ir skaudėjo pilvuką. Tai vat kelios dienos, taip namie ir praėjo. Tai vat. Tai šiandien planas mano pasižiūrėti, kokių man reikia tiksliai augalų, kiek man tų augalų reikia, kur aš juos dėsiu, kaip aš juos išdėliosiu ir tada jau pasidarysiu sąrašą, ką pirkti iš medelyno. Tai žodžiu, antradienis mano bus toks, jau likusi diena, kiek jos čia beliko, planuosiu kiemo reikalus. Jo, dar vakar terasą išsišlaviau ir išsiploviau ir paskui vakaris nuėjo man akmenukų, atnešė nuo pušaičių ir primėtė. Tai, ročia, dabar labai tikiuosi, kad išdžius žolė, kad galima būtų sugriebti tai, ką vyras iššukavo, nes visą tai padarė prieš pat lietų. Ir visur po visą kiemą mėtosi šieno kalnai. Žodžiu, ir svarbiausia, kad paskui dar 2 dienas lyjo ir viskas sugulanto žemės ir viskas neišdžiūna taip greitai, kaip norėtum, nes pas mus pusė kiemo dengia pavėsis. Ir žodžiu, visur balos ir pliurzos ir tas šienas tiesiog guli ten ir pūna. Tai va, tai būtų labai gerai, kad išdžiūtų viskas.
Ar aš kepsiu dabar žuvies pirštelius? Tikrai taip. O ką daryt? O ką daryt? Svarbiausia, kad jų yra ir viskas gerai. Kokia yra didžiausia bėda ir kas mane dažniausiai stabdo nuo važiavimo į medelyną. O taigi faktas, kad viskas medelynuose, va tokiose vietose kaip ir turgus ir panašiai, yra grinais. Dar grinų reikia turėti. Tai, o mes gyvenam, skaityk, kaime, kur artimiausias bankomatas yra megui. Nu, žodžiu. Tai... Va tas va stabdo, tai įsivaizduokite, jeigu yra kaime medelynas, tai reikia belstis į miestą, kad nusimtum pinigų, grįžtum atgal į savo kaimą ir nuvarytum iki medelyno, kuris yra už 500 metrų. Awkward silence. Turiu memory miskantų, tada vienas, du. Sakysit, kad aš kvaila, bet aš nusiprausiau veidą, nes aš negaliu žiūrėti save, kai man būna tas toksai, nu, netikrumas ant veido. Nu, aš suprantu moteris, kurios dažosi, kurioms patinka, kurios randa labai geras priemonės, bet man, kaip mamai, kuri tikrai, nu, ta prasme, dirba iš namų, laiką daugiausiai leidžia namuose, nu, aš nematau prasmės dažytis ir sunkinti tos savo veido odos, tai... Aš nusiprausiau ir dabar važiuosiu į medelyną. Juragiuose, tai už Garliavos medelyną galima atsiskaityti kortele, tai dabar rengiuosi ir važiuoju, nes išprotėsiu aš namuose ir jau noriu aš tų augalų belė kaip, tada man jau bus paskata nuvažiuoti prisipirkti žemių tam, kad būtų jau galima sodinti. Tai viskas, dabar visą šią savaitę labai geri orai, tai vakarais tiesiog nukasinėsim visą veją, ten kur reikia, kur aš pasižymėjau, viską nusikasim, pilsim žemės, plevelę pirksim, bortelius ir sodinsim. Taip so, rengiamės ir važiuojam į Juragius. Tai kelionė laukia netrumpa, dabar yra 12:08, kai nuvažiuosiu, pasakysiu kiek valandų. Nes tikrai neatsimenu, kiek laiko važiuoti, bet bent jau atsimenu, kur važiuoti. Tikiuosi, kad atsimenu, nes buvau pernai. Tai žodžiu, varom. Dabar yra 13:11, tai kiek mes čia laiko važiavom. Ir dabar galiu pasakyt, kad mašinų aikšteliai, ta prasme, vietos netėra. Lema, gal čia biškiai atsilaisvino, kažkas išvažiavo kažkur tai. Nes šiaip realiai pilna aikštelė. Ant kelio dabar stoviu. Okei, viena vieta atsilaisvino, tai pasistačiau mašiną ir einu. Tikiuosi, bus koks nors vežimas ar kažkas, nes man tai ne vieno augalo reikia. Nu, žodžiu, einam apsižiūrėti. Paušaitės įvairios. Dabar praeisiu viską, absoliučiai viską. Gerai, radau hortenzijas. Dabar ieškosim tų, kurių man reikia. Nes jau čia labai daug. Eina savo, rasti kažką, tai misija neįmanoma. Apsipirkau ir radau braškių. Tai nusipirkau 30 braškių daigų, 5 mažesnės hortenzijas, 5 didesnės ir dar 5 miskantus. Tai važiuoju namo su pilna mašina ir dabar tikriausiai užvažiuosiu namo, viską padėsiu ir tada tik tai važiuosiu apsipirkti maisto. Nes bagažinė pilnutėlė. Tai grįžus namo parodysiu. Ir šiaip tai jaučiuosi kaip vaikas saldainių parduotuvėje, nes man augalai dabar kažkas tokio wow yra. Ir aš jau ir taip su pilnutėlė mašiną sumokėjau 200 eurų. Ir susidėjau viską ir norėjau dar kartą eiti. Ir paskui pagalvojau, blemba, betgi man niekas niekur netilps, nes visur pakojam bagažiniai. Nu, ta prasme, visur yra pilna vazonų ir pilna tų daigų. O čia tiek visokio grožio yra ir aš viską susidėsiu, kieme jau
pasiskaičiuosiu konkrečiai, kiek kur visko telpa ir kai matysiu, kad kažko trūksta, atvažiuosiu vėl. Nes čia tiesiog sodininkų rojus. Nu, ta prasme, Jūragių medelynas tiesiog... Ir gavosi taip, kad aš iki namų dedą važiavus, važiuoju tiesiog pro Lidlą ir suprantu, kad labai noriu valgyt ir einu, aš dabar apsipirksiu. Tai turiu dar vietos ant priekinės sėdynės. Ši visą laiką į bagažinę maistą dedu, visus pirkinius dedu į bagažinę, tai dabar reikės krauti kažkur, tai čia bele kur. Tai viso, einu apsipirkti ir tada varysim namo. Na va, apsipirkau ir dabar važiuosiu namo ir... Pas man realiai maistas va per visas kėdutes. Čia netgi turėjau prisekti, kad apdruk pipsės man visą kelią, nes tikrai pakankamai sunkus svoris sudėtas ant tos kėdės. Žodžiu, važiuoju namo išsikrauti. Eurų. Didelės hortenzijos, 5 miskantai memory, mažytės hortenzijos, nu, ta prasme, jos yra tokio pataugumo, bet čia mažesnės, čia didesnis vazonas, daugiau litrų ir braškių, 30 daigų. Kas susinešiau namo, dabar eisiu, išsidėliosiu palei patvorį. Ir pasižiūrėsim, kaip čia atrodys ir ar trūksta dar jų, nes patvorys nėra trumpas. Viena rūšis augalo auga 2 metrus į viršų ir 2 metrus į plotį. Tai pasiėmiau didesnį krūmą, kad iš karto didesnis efektas būtų ir į tarpus dėsiu mažesnius. Bet jie auga irgi 1,5-2 metrai. Tai viena bus rožinė, kita bus balta, žalia. Kur ant rudens, jinai irgi tokia link rožinės spalvos pasidaro. Dabar eisiu ir išsidėliosiu viską. Vėjo nebūtų, paliksiu iš namų pusės, nes šiaip nemažas vėjas yra. Tai tikiuosi užuolaidos, kad neuždens visko. Manau, kad dar po vieną reikėtų dėti link šiltnamio, tai link šiltnamio mažesnė. O į kitą pusę, dešiniai pusėje, kad dar viena didesnė būtų. Nes ten aplink medelį bus daugiau įvairiausių augaliukų. Čia priekyje yra miskantai, tam, kad užaugtų jie aukšti ir vasarą atitvertų tokią kaip ir sieną nuo kaimynų. Mhm. Nu, žiūrėsim toliau, kaip komponuosim. Nu ką, nesidžiaug per anksti, jeigu ryte sakiau, kad viskas tvarkoja visi vaikai darželyje, tai dabar analogiška situacija, kai buvo su motyvim. 3:30, gaunu skambutį. Vakaris karščiuoja. Ir jam irgi pilvas skauda. Tai dabar kelios dienos būsim su šito pipiru. Tai va, o šiandien jau atsisveikinsiu, nes reikia slaugyti mažą vaiką. Tai ate? Ate. Ate.